Prostatos vėžį galima išgydyti ir tai nėra mitas, tačiau būtina sąlyga – lyga turi būti nustatyta kuo ankstesnėje stadijoje. Tikrinausi pagal programą, kas mane labiausiai sukrėtė. Numirė mano labai geras bičiulis. Kartais vyrams sakau, žinot, jeigu jums ten 70-75 metai, tai jūsų situacija, jūsų gyvenimas būna daug greitesnis negu jūsų liga. Nes nu, mes žinom, kad mūsų liga, prostatos vėžys, dažniausiai yra labai lėtai, progresuojanti, chroninio pobūdžio, tokia rusenanti, ilgus metus liga. Įsivaizduokite, jeigu mes gyvename neturėdami lytinių santykių, nesulaikydami šlapimo, na, iš tikrųjų, nesidžiaugsime labai. Ir mano praktikoje yra buvę įvairiausių atvejų, net ir savižudybių dėl tokių dalykų. Prostatos vėžys, jisai gali būti daugumą atvejų tikrai ir stebimas, ir kontroliuojamas. Iškart radus padidėjusių pasai įsigasti nereikia. Reikia atvykti pas urologą ir išdiferencijuoti dar, kokios tai priežastys lėmėjo padidėjimą. Jeigu prostatos vėžys visada būtų diagnozuojamas tik pirmo stadijo, nuo jo vyrai nemirtų, tačiau atlikta apklausa atskleidė, jog vyrai labiau bijo vizito pas urologą nei galimai pasitvirtinančio fakto apie prostatos vėžį ir bereikalo. Iš 10 nustatytų atvejų gal 2 yra ta liga mirtį nešanti, rizikinga. Visiems kitiems yra įmanoma ją pagydyti įvairių formų. Tas gydymas dažniausiai yra labai efektyvus. Mes išsaugodami vyrams normalią gyvenseną, duodam jiems didelį pranašumą. Aišku, gebėjimas gyventi su ta mintim, kad aš turiu prostatos vėžį, nėra taip paprasta. Taigi, kiekvienu tuo konkrečiu atveju mes galim žiūrėti savo pacientus labai individualiai ir individualizuojant terapiją, parinkti jam geriausia, sakykime, taip, gyvenimo variantą, gyvenimo su liga variantą. Būti tarsi po padidinamų stiklų, reguliariai lankytis pas urologą, reguliariai darytis PSA rodiklius. Noriu pasakyti, kad Lietuvoje yra ta ankstyvosios diagnostikos programa. Programa iš tikrųjų unikali Lietuvoje, kurią mes čia turime. Todėl, kad mes turim didelę europinę klinikinę studiją, kuri aiškiai pasakė, kad maždaug 40% tokios programos gali sumažinti metastazavusio prostatos vėžio kiekį ir maždaug 20% sumažinti aplamai mirštamumo riziką. Jeigu mes turime žemos rizikos karcinomą, tai tikimybė numirti nuo prostatos vėžio yra mažiau negu 7%. Jeigu mes turime aukštos rizikos prostatos vėžio, tikimybė numirti nuo prostatos vėžio yra apie 40%. Ta rizika išauga beveik 5 kartus. Išeinant iš sampratos apie riziką, ne vien pačios prostatos vėžio riziką, bet kartu ir kardiovaskulinių ligų, ten plaučių ligų ir kitų sisteminių ligų. PSA tyrimas, jisai gali didėti tais atvejais, kai sergate prostatitu, reiškiasi prostatos uždegimu, kai buvo kažkokios tai intervencijos per tiesią žarną, manipuliacijos, sakykime, kolonoskopija ar kažkokios kitos, taip pat po lytinių santykių, jeigu iš vakaro turėjote lytinius santykius, taip pat niekuomet neikite atlikti PSA testo. Tokiu atveju aš visuomet rekomenduoju pakartoti PSA tyrimą po kelių savaičių. Gerybinė prostatos hiperplazija, tais atvejais, kai prostata yra gana didelė, jinai išvešėjusi. Tokiu atveju mes galime turėti taip pat aukštesnį PSA, sakykime, virš 3, mes galim turėti ir 4, ir 4,5, ar ne, dėl prostatos dydžio, todėl kad PSA, reiškiasi prostatos specifinį antigeną, gamina pati prostata. Tokiu atveju naktį dažnai tenka skubėti į tualetą, o tai gali būti ženklas apie rimtesnės prostatos problemas. Prostata yra kaštono dydžio, sėkla gaminanti liauką esanti žemiau šlapimo pūslės. Jei liauka padidėja, atsiranda sunkumai šlapintis, gali būti silpna srovė nepaisant to, kad šlapimo pūslė dar pilna. Tokius simptomus patiriantys vyrai turėtų nedelsiant kreiptis į šeimos gydytoją ar į urologą ir atlikti tyrimus, kurie parodys, ar tai vėžys, ar uždegimas, ar prostatos hiperplazija, kitai prostatos išvešėjimas, su kurio jau ne pirmi metai gyvena ir maestro Donatas Katkus. Aš niekad nesiskūsdavau, negalvojau, kad man kas nors gali būti blogai. Šlapimo nelaikymas atsirado. Atsirado tam tikrai tokie keisti pojūčiai atsiranda. Šlapintis tik to jau, pasakysiu.
Bet labai keistai, kartais naktį iš vis neinu, o kartais naktį ir gana dažnai tai viskas. Aš sistemingai tai tikrindausi, tai Sandariškėse, tai dar kokioje ligoninėje kartais tik pasitaikydavo. Bet čia buvo specialus prostatą pasižiūrėti. Sako, ei, pasitvarkoja viskas yra. Nu, yra vienas, tegul papildus geria. Aš tai noriu pasakyti taip, o nedarykit šitoj vietoj prostatos problemose, tuose suvešėjimuose, nenumokit ranką. Vieni, kas jūs gali sustabdyti, apsaugoti, tai gali apsaugoti papildai, maisto papildai. Tai yra rimta lyga. Gerybinės prostatos hiperplazijos pavyksta išvengti tik retam vyrui. Tai dažna vyresnių nei 40 metų amžiaus vyrų lyga. Iki šiol nėra aiški jos kilmė. Ir nors tai nėra pagrindinė prielaida atsirasti prostatos vėžį, visgi susidūrusiems su hiperplazija vyrams tampa svarbi ir prostatos vėžio prevencija. Visuomet galima galvoti pirmiausiai apie pačio žmogaus teisingą gyvenseną, pradėti sportuoti, daug judėti, gerti pakankamai skysčio, valgyti gausiai daržovių, sakykime, vengti riebių patiekalų, vadinkime, gyvulinės kilmės riebalų, įtraukti į maisto racioną polifenolius. Kažką daryti reikia. Tiek ir tiek mityba, daržovės, vitaminai, skaidulinės medžiagos, sveikia kaip antioksidantai, išvalo organizmą bendrai. Tai prisidėsi prie bendro organizmo, reiškia, onkologinės apsaugos, širdies ir kraujagyslių ligų prevencijos. Ir tais atvejais, jei iš tikrųjų prostatos vėžys yra, sakykime, agresyvus ar tai vidutinės aukštos rizikos, tik tuomet tenka pagalvoti apie vieną ar kitą gydymo būdą, ką mes, sakykime, galime pasiūlyti multidisciplininio konsiliumo būdu, nusprendę kartu su gydytoju radiologu, chirurgu, radioterapeutu, anesteziologu, urologu. Jeigu yra matoma, kad pacientas turi daug gretutinių ligų ir tas tikėtinas išgyvenamas mažesnis, tai dažniausiai pacientui siunčiam spindulinę terapiją. Mes matom, kad išgyvenamumas didesnis, pacientas jaunesnio amžiaus, tai tokius pacientus operuojame. Nereikia skubėti pulti operuoti ar spinduliuoti, kitaip tariant, ar ne, ar kitokių gydymo būdų bandyti įveikti šią ligą. Todėl, kad su šia liga greičiausiai šis pacientas nugyvens mažiausiai 10 metų, greičiausiai nieko nedaręs, nei operavęs, nei spinduliavęs. Kiekvienas iš mūsų mes turim piktybinių, negerų ląstelių, kurios pas mus tūno laukia savo palankių sąlygų. Suteikus teisingą informaciją pacientui, dažniausiai randame bendrą kalbą. Apie tai, kokie preparatai padeda maestro Donatui Katkui, sužinosite netrukus.